Mano atveju aš buvau įprastoj mokykloj, kurioje mes gal buvom tik tai trys žmonės, trys vaikai, kurie turėjo kažkokias tai negalios. Ir buvom kaip ir pastebimi, kaip ir buvom nepastebimi. Jeigu tu esi kitoks, tai nereiškia, kad esi prastesnis. Ir aš jau buvau įtikėjęs, kad aš esu kitoks, kad aš esu silpnesnis ir vadinasi, kad aš esu blogesnis. Ir matytos ta frazė atėjo mano gyvenime turbūt laiku, būtent to momento, kai man tikrai to reikėjo. Tie, kas man šaipos ir panašiai, kažkaip nori pasišaipyti iš manęs, tiesiog mintimis jiems nusukus. Meilės, ramybės, gerumo, švelnumo ir visko, ko geriausia, ką turiu iš viduje savęs. Ir laiku bėgant supranti, kad tie žmonės dingsta iš tavo gyvenimo. Sveiki, labai malonu čia su jumis Aušra būti studijai. Pagaliau. Pagaliau paleidžiam savo pirmąją tinklalaidę. Ir čia gera. Kaip jums šiandien, Aušra? Gera? Čia gera. Man irgi gera nuotaika ir taip net tai, kad tiesiog sakau, bet iš tikrųjų gera nuotaika. Labai džiaugiuosi, kad einame prie šio projekto ir apie ką, Aušra, mums svarbiausia bus kalbėti? Manau, kad svarbiausia yra pažinti kiekvienam save, tam, kad galėdami pažinti save, dalintis su kitais apie tai, kaip save pažinti. Nes tai, kas yra gera, turi žinoti savo, pasimatuoti ir tik tada kalbėti su kitais. Tai man tai, mes neprisistatėm. Taip, jau toks jausmas, kad čia mus visi nuo pirmos laidos jau turėtų girdėti ir žinot. Tai aš esu Mantas, esu SMK studentas ir esu edukatorius, organizatorius, o jūs, Aušra, irgi neprisistatėt? Taip pat neprisistatėjau ir aš, tai aš esu Aušra Stančikienė, aš esu dėstytoja, dirbu čia, SMK aukštoji mokykla ir taip pat esu emocinės gerovės programos vadovė. Man tai tu ir apie kitą dalį savo pradėjai kalbėti apie tai, kad edukatorius papasakok apie save, papasakok, kodėl, kaip čia viskas nutiko, kad tai, kas yra čia geras proks, tai tinklalaidė. Papasakok. Nutiko mokykla visų pirma, kaip ir kiekvienam nutinka. Ten jau jaučiau, kad norisi kažką keisti. Toks revoliucionierius, sakykime, buvau. Ir po mokyklos nestojau, pradėjau organizuoti šventes, renginius. Žodžiu, įsidarbinau darželį, dirbau darželio auklėtojų. Tada įsidarbinau į mokyklą, kuravau pirmokus, vedžiau meninį ūkdymą, kadangi turiu muzikinį įsilavinimą. Ir galiausiai erudito licėjoje atsiradau, ten vedžiau užsiemimo būrelį kūrybiškas mąstymas, tai kūrybiškai stengsimės mąstyti čia. Ir tiesiog susidūriau su labai daug situacijų skirtingose įstaigose, taip pat organizavau ir stovyklą. Susidūriau su galybė situacijų, kur atrodo trūksta saviriškos, trūksta supratimo, ryšio trūksta, man pačiam trūko savirealizacijos, tų pačių dalykų, kurios čia miniu ir man trūko ir norėjusi to tokio aktyvumo šnekėt, kuo garsiau daryti visokiausias organizacijas, organizuoti koncertus, dalyvauti, įtraukti kitus, tam, kad kažkas pasikeistų. Tai galiausiai priaugau iki to, kad sutikau jūs ir pasirodo, galima apie tai kalbėti, SMK dėka. Nuostabu, man tai aš žinau, kad tu, man dar tokia ypatinga tavo gyvenimo detalė yra tai, kad tu esi pabaigęs nepaprastą mokyklą. Taip, karinę mokyklą baigiau. Mokiausi dviejose karinėse mokyklose, viena buvo Alsėdžiuose, tarp Telšių ir Plungės, o pabaigiau Kaune. Generolo Paulo Kedainiškis. O pats Kedainiškis, ir dabar jau Vilniuje iš vis. Taip, tai su tuo kadetiniu pradu su disciplina ir tu ieškotojas. Ir sakyk, ar tai, ką tu darėjai, ar todėl, kad tau pačiam to reikėjo, ar todėl, kad kitiem gerai būtų? Kuri dalis buvo svarbesnė? Tai buvo dvi dalis, o aš manau, kad man galimai buvo man svarbu todėl, kad norėjau kažkam įrodyti kažką. Ir trūko man tokio atgalinio ryšio, tai norėjosi rodyti, kiek galima padaryti daug iš mažo miesto, toks buvo man visada, aš iš mažo miesto turiu daryti daug ir panašiai. Tai būtent tai ir mane veržė, o
kaip pasakyčiau, gal iš tikrųjų ir man buvo svarbiau. Buvo man svarbu išvažiuoti, niekieno prašomas išvažiavau į karinę mokyklą, ten ją pasibaigiau po mokyklos, nepoliau studijuoti, poliau į patirtis, nes norėjau patikrinti, kiek yra įmanoma. Taip, tai iš tiesų iš kadetų į tarptautinį verslą studijos čia. Aš dabar galiu tau prisipažinti, kad tiesiog susipažinus, tiesiog tai būna. Visi studentai yra labai brangus, bet visada taip nutinka, kad kažkada su kažkuo ima ir atliepimas atsitinka didesnis. Ir aš tavo energijoje, tavo akių žibėjimą pamačiau ir prisiminiau savo jaunystę, kuomet man buvo lygiai taip pat svarbu keisti, daryti, dalyvauti, būti. Ir aš visada dariau. Ir rinkausi ir darbą sritis pagal tai, kad daryčiau tai, ko man pačiai reikia. Tai, ko man reikia. Ir aš manau, kad tai yra svarbiausias dalykas, nes tu nesi vienas, kuriam to reikia ir žiūri, kad reikia vienam, 10, 50, 100 ir taip toliau. Tai aš linkiu, kad tai, ką mes kalbėsime, ką mes planuojame, ką mes darysime, ką mes jau žinome, ką darysime, apie ką kalbėsime šitoje tinklalaidėje, Vilnių kuo toliau ir kad išdrįstų pasakyti kiti, kurie išgirs, kogi jiems reikia. Ir mes pažadam suteikti erdvę visiems, kurie norės ne tik pasakyti ir laukti, kad kažkas kitas padarytų, o imsis, darys, kalbės ir ateis būti kartu, priimti kaip savus. Nes čia yra gera. Taip, Aušra. Ir žinokit, taip, jūs jau pasakėt man čia gražių žodžių, kad pastebėjot ugnį, bet iš tikrųjų tai... Pirmą kartą sutinku, nuo širdžiai, pirmą kartą sutinku žmogų, kuris yra toks stiprus ir kelia, vis dar kelia, žodžiu, šurmulį, kaip sakant. Ir tas jūsų šurmulys, vat būtent ir yra šita tinklalaidė, kuri vyksta jūsų dėka. Tai aš tiesiog norėčiau, kad ne aš vieną žinočiau, kas jūs esat ir kodėl jūsų žodis yra svarbus, nes aš netiesiog sugalvau, kad jis yra svarbus, o jaučiu, vertinu tikrai daug skirtingos informacijos esu girdėjęs ir jau gebu atsirinkti, kas šneka, kaip sakant, vertingai, prasmingai ir jūsų žodžiai tiesiog sveria ir aš juos nešiojas, kaip sakant, nesunkina jie manęs, bet papildo, kaip sakant. Tai tiesiog norėčiau, kad ačiū man, tai mes nebuvom susitarę išsakyti komplimentų, bet tai yra tikrai labai nuoširdu. Taip, visiškai nebuvom tikrai. Ir tai tiesiog tikrai norėčiau, kad papasakotumėt truputėlį apie projektus, kuriuos esat užauginus, nes tai turi labai didelį svorį šiaip apskritai visuomeniai. Tiesiog mano gyvenime buvo daug ilga ta kelionė. Turbūt jaunas, labai jaunas vaikas ir tas, kuris yra senioriško amžiaus, tarkim, kaip mano tėvelis, kuriam bus 95, skiriasi tik taip pragyventų dienų skaičiumi ir tam tikrom patirtim. Taip. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes susitarėm, kad čia nebus amžiaus kartų skirtumo. Mes kalbėsime savo patirtimis, dalinsimės. Neužmiršime, kad tie jauni, kurie yra labai jauni, taip pat jau turi sukaupę savo patirtį, turi savo lūkesčius. Ir tik dalindamiesi ir kalbėdami apie tai kartu, nenuneigdami vieni kitų, mes galime sukurti tai tą gerovę, tą gėrį, kuriame kiekvienam būtų gera. O mano kelionė gyvenime buvo įvairi, prasidėjo nuo kultūros, nuo muzikos, nuo teatro, vėliau susilaukus negalę turinčių sūnų, kuriuos netekusi, na, toks posūkis įgilinimasi edukologijos buvo, rašiau disertaciją ir paskutiniuosius 15 metų buvau įkūrusi fondą, kuris vadinosi Algojimas, tai buvo psichosocialinė reabilitacija, pagrindinis fokusas toks šeimom, kurios auga negalę turintis vaikai. Tai tiek trumpai, o kitais kartais vis daugiau. Taip pat ir apie Mantą.
Tikrai taip, o tai jo, apie mus užtenka, iš tikrųjų labai malonu, tiesiog norisi, kad žmonės išgirstų, tai toks dalykas, bet publiką stengiamės pasiekti, norisi sukurti tokį formatą, kur žmogus jaustųsi laisvai ir galėtų pasakyti, kad mes nevadovaujam nei iš specialisto pozicijos, nei iš kažkokių patirčių susikūrė iš kažkokio aukšto ar žemo požiūrio, o iš esmės, kad laisvai jaustusi, pasakytų, kas yra blogai ir ko reikia, kad būtų gera. Taip, aš taip? Dar noriu man tai pasakyti apie temas, kurias mes planuojame čia įtraukti. Ir galbūt tos temos bus papildytos jūsų lūkesčiais, ko mes susipažinsime ir jūs mus išgirsite, o kol kas kryptis tai yra apie tai, kaip aš jaučiuosi. Ir nuo ko priklauso mano savijautė? Ar aš turiu pažinti save, ar aš turiu pažinti kitą, ar aš turiu reikalauti iš kito, kad man būtų gera, ar turiu kažką tai daryti pats. Ir apie tai mes kalbėsim. Apie tai šitą kelionę mūsų prasideda nuo šiandien. Ir apie emocinę gerovę dažniausiai kalbama tada, kai nutinka kažkas negero. O aš manau, kad reikia kalbėti tada, kai yra labai gerai, kad galėtume iš karto dalintis, taip kaip ir sportas. Mes nepradedam sportuoti tada, kai sulūžta koja ar stuburas. O tiesiog mes auginame raumenį, gruntą ir stuburą tvirtinam tam, kad koja nelūžtų, stuburas būtų tvirtas, lygiai taip pat ir su emocinė gerovė. Taigi mūsų kelionė prasideda. Taip, kalbėsim. Kalbėsim iš tikrųjų ir apie tokias temas, apie kurias kartais norisi patylėti. Kalbėsim ir apie, turėjom šiandien svečią, kur žmonės vat nesuprato ir nepriėmė iš pradžių apie neįgalumą, kalbėsim apie narkotikus, kalbėsim, taip? Apie seksualinę, apie tai, apie kas yra gyvenimas. Apie litiškumą. Visas temas, kurios yra šiek tiek dar slaptos, arba taip įmama garsiai išniekėti apie jas, kad įmama rėkti. Taip. O tiesiog tai yra paprastas gyvenimas, kurį gyvena kiekvienas. Tu, aš ir mes kiekvienas. Bet mes kuklus esam žmonės ir ne visada drįstam pasisakyti, kaip jaučiamės, ne visada bijom, kad mūsų nesupras ir panašiai. Tai norisi tą barjerą, mūsų tas tikslas toks, tą barjerą peršokti. Gerai, o dabar pristatysiu svečią, labai ypatingą svečią. Pirmas mūsų svečias, kuris yra 4 kartus pasaulio fitneso čempionas. Tai pasitikim Viktorą. Mūsų pirmosios tinklalaidės, kurie vadinasi Čia gera, ir ne tik vadinasi, bet iš tiesų taip yra, pirmasis ypatingas svečias Viktor Topol. Mes su Viktoru pažįstami, na nežinau kiek metų. Dešimtmetis tikrai. Ir aš pamenu Viktorą dar tokį vaikiną, kuris išsiskyrė iš kitų ne tik todėl, kad yra gyvenimo didelė dalis ratukose, bet todėl, kad labai žibėjo akis, todėl, kad tryško pozityvų ir buvo drąsus bendrauti su bet kuo. Viktorai, mums labai svarbu sužinoti daug dalykų apie tave, trumpai aš pasakysiu, kas man labai svarbu apie tave, pasakysiu tai, kad Viktoras yra mažesnio broliuko brolis, kuriuo labai labai rūpinasi. Man labai svarbu, kad Viktoras yra pats nuoširdžiausias draugas, jautrus, iš kurio galima mokytis tikrumo, jautrumo. Man yra Viktoras tas, kuris yra liepsna, uždeganti kitus. Ir Viktoras tikrai žinau, kad turėjo ir motyvacinės programas. Viktoras taip pat yra 4 kartus pasaulio neįgaliųjų fitneso čempionas, ovacijos žiūrovų ir esančių čia. Visa kita, Viktorai, papasakok. Pridėk, ko nepasakiau. Ačiū, aš net šiurpas prabėga nuo pristatymo, labai esu dėkingas. Taip, sportas turbūt didžiausia dalį mano gyvenime buvo ir kai prasidėjo laikas mokykloje, kai prasidėjo patyčios, galbūt pradėsiu nuo labai labai seniai, kai dabar žinau, kad yra labiau
susijusios mokyklos su inkluzija ir žmonės, vaikai su skirtingom negaliam, su skirtingais poreikiais gali eiti į specialias mokyklas. Mano atveju aš buvau įprastoj mokykloj, kurioje mes gal buvom tik tai trys žmonės, trys vaikai, kurie turėjo kažkokias tai negalios ir buvom kaip ir pastebimi, kaip ir buvom nepastebimi. Tai sportas turbūt vienas iš tų dalykų, kuris prasidėjo galbūt nuo 5-6 metų, vien stebint filmus, filmų herojus, tokius kaip, nežinau, Schwarzeneggeris, Van Damme'as, Jackie Chan'as, kuris iki dabar įkvėpė ir iki dabar įdomu stebėti ir pradėjau sportuoti tiesiog matydamas, ką matau ekrane, tą bandžiau atkartuoti. Tai sporto pasiekimai yra turbūt didžiausias dalykas, kurį turiu savo gyvenime. Viktorai, taip, ta dalis iš tiesų ir tie pasiekimai tokie begaliniai neįliniai 4 kartus tapti pasaulio čempionu, tai yra nepaprasta. Ir tikrai esu mačiusi, kai Viktorė sako, nu ir kas, nu kaip tai laiptai, nu ir gerai, nu tai rankomis galima nulipti. Ir tai yra žmogus, kuris gali įveikti kliūtis, nes turi begalinę energiją, begalinę jėgą, tikėjimą ir pasitikėjimą. Viktorai, mes pasitarę su kolega Mantu, kasgi turėtų būti tas išskirtinis. Pirmasis mūsų pašnekovas, nedvejodami nusprendėme, kad tu, dėl tokių priežasčių, kad tu esi susidūręs su tuo, kas po žodžiu gera slepiasi negera. Tai tu pats paminėjai patyčias, tu paminėjai, nepaminėjai, bet tiesiog tarp eilučių pasakėjai uždarą gyvenimą, izoliuotą gyvenimą. Tu tarp eilučių pasakėjai tai, kad tarsi buvai su visais kartu, bet tuo pačiu ir ne. Tai kas tau kliudė labiausiai jaustis iš tikrųjų, kad gyvenimas būtų geras ir tai, ką tu išmokai, ir kas tau padėjo? Galbūt anksčiau ir dabar tai turbūt vienas iš svarbesnių turbūt dalykų, kurie leistų man jaustis geriau, tai infrastruktūra, ne tik mokyklos, bet ir kino teatrai, viešos vietos, kavinės ir panašiai, kas, manau, socializuotis yra labai svarbu. Dar kartelį klausimas. Tu užsiauginai atsparumą gyvenimui. Tu užsiauginai tą žodį, tikrai mes esam apie tai kalbėję, reziliencija, kuris yra labai svarbus jaustis gerai, būti atspariu. Kas tau, kas skatino tai augintis ir kas tau padėjo, kokius tu būdus atradai, kaip save stiprinti? Tai buvo keli būdai, tai turbūt vienas iš dalykų tai požiūrio keitimas, tai buvo turbūt kertinis dalykas mano gyvenime, kai aš ateidavau namo po mokyklos, po tam tikrų pašaipų, norėdavau tik tai verkt, niekur neit, nesikelt, neit į mokyklą, nematyt žmonių, tiesiog užsidaryt ir nesinorėjau judėti toliau, nieko nedaryt. Mamos frazė vieną kartą pakeitė mano visą požiūrį ir nepriklausomai nuo to, kokia situacija būtų. Tai jinai, jos frazė skambėjo tai, kad jeigu tu esi kitoks, tai nereiškia, kad esi prastesnis. Ir aš jau buvau įtikėjęs, kad aš su kitoks, kad aš su silpnesnis ir vadinasi, kad aš su blogesnis. Ir matyt, ta frazė atėjo mano gyvenime turbūt laiku, būtent to momentu, kai man tikrai to reikėjo. O laiku bėgant, aš tiesiog pradėjau fokusuotis ne į tai, ką sako kiti, o į tai atsirado klausimai man pačiam. Kaip aš keliausiu, kaip aš vairuosiu, kaip aš kursiu šeimą, kaip aš sportuosiu, kaip aš kursiu galbūt verslą, kaip aš dirbsiu, kur aš keliausiu. Ir visą laiką kilo vis naujų klausimų ir šiandien dienai gyvenus jau turint tokią patirtį, jau daugybė klausimų yra atsakyti, kaip aš vairuoju, kaip aš keliauju ir viską tai darau savarankiškai pats, aišku, draugų, šeimos pagalba.
Sekantis dalykas turbūt buvo, kai aš paaugau truputėlį ir gal 13-14 metų pas mane atėjo knyga Turtingas ir vargšas tėtis, Roberto Kiosakio, kurią dabar dažniausiai mano draugai mano metų arba vyresni pradeda skaityti. Aš jau ją pradėjau skaityti 13 metų. 12-13 metų po to pasirodė buvusio Amerikos prezidento Trumpo irgi knygos leidinė apie verslą. Ir taip turbūt žingsnis po žingsnio knyga po knygos atsiradau saviugdos kelyje. Saviugdos kelyje atsiradau, eidamas saviugdos keliu atsiradau sporte. Ir turbūt dabar suprantu, kad aš išlaikiau labai stipriai ir labai ilgą laiką būtent fokusą į save. Ko aš noriu, kaip aš galiu jaustis gerai, kaip man palengvint savo gyvenimą. Ir dar vieną frazę turbūt, kurios nepaminėjau, tai ką išmokau iš vaikystės ir iš mamos, tai būti dėkingam. Būti dėkingam nesvarbu, kokia būtų situacija, nes... Kai situacija labai sunki, tau atrodo, kad jau viskas, kad tai tik tai tau, už ką man. Jau žemės lysta iš pakojų. Jo, ir laikui bėgant, kai jau praeina ta situacija, po kokių 5 metų tu grįžti į tą situaciją ir supranti, kad taip reikia. Man tuo metu buvo blogai, bet aš pasimokiau, įgyjau patirties ir laikui bėgant supranti, kad kai atsiduri tam kažkokioje sunkioje situacijoje, supranti, kad tai yra tik situacija, tai yra tik tai dabar. Viktorai, ar esi girdėjęs tokį pasakymą, sakoma, kuo blogiau, tuo geriau. Jo, turbūt irgi tenka susidurti taip, su tokiu. Ir iš pirmo išgirdimo atrodytų, kokia kvailystė, kaip šitaip gali būti, bet po to slypi tai, kad tu tiesiog pajudi iš to taško, ką tu tik ką pasakėjai. Aš noriu tavęs dar paklausti, kadangi buvo tavo laiko dalis studijos Vytauto didžiojo universitete. Galima truputėlį įsitirpsiu tokį, kadangi ėjom apie dėkingumą ir apie sunkumus, tai man toks kilo klausimas, kai tu pradėjai būti dėkingu ir, kaip Aušra sako, kuo blogiau, tuo geriau, ar atėjo tas dėkingumas ir už sunkumus, ar pajauti, kaip tai tave užaugino tiesiog? Taip, aš buvau dėkingas absoliučiai už viską. Tiek gerą patirtį, tiek prastą, blogą kažkokią patirtį. Ir tas dėkingumas dar kaip pakeitė mano požiūrį į mane patį, turbūt, kai buvo labai daug pašaipų mokykloje ir mamos dar viena iš tų frazių, kai jau buvau 12-13 metų, kad tie, kas man... šaipos ir panašiai, kažkaip nori pasišaipyti iš manęs, tiesiog mintimis jiems nusiukius. Meilės, ramybės, gerumo, švelnumo ir visko, ko geriausia, ką turiu iš viduje savęs. Ir laiku bėgant supranti, kad tie žmonės dingsta iš tavo gyvenimo. Nes nebesikabini pykčių į pykti, o nebetraukiu to daugiau. Tiesiog pradėjau siūsti geras emocijas, tiesiog mintimis tam žmogui, kuris galbūt kažką blogo bando man pasakyti, padaryti. Ne visą tą galbūt tai suveikia, bet visą tą man parodė, kad taip tai viskas veikia. Wow, su meilė žodžiu atsakai pykti ir lieki toje tokioje stipresnėje pozicijoje. Aš grįžtu prie klausimo, tiesiog į tą studijų laikotarpį būtų galima Viktoro daug dalykų klausti, ką ir galės mūsų žiūrovai padaryti, tiesiog pasižiūrėję laidą ir siūsti klausimus, į kuriuos Viktoras atsakys ir atsakymus galės ne tik paklaususieji, bet ir visi kiti paskaityti. Tai Viktorai, taigi studijų laikas, kaip iš viso gyvenimo atkarpų gyvenimo šitas laikotarpis studijų laikas buvo? Buvo momentas, kai grįžau namo po 4 pasaulio čempionato ir tapau pasaulio čempionas ir buvau jau pripažintas profesionaliu sportininku. Turėjau viziją, kad aš 30 tapsiu pasaulio čempionu, bet kai grįžti namo ir tu 19 esi daugkartinis pasaulio čempionas, 20 po to, 20, iki 22 sportavau ir supratau, kad nebežinau, ko aš noriu gyvenime. Draugai stojo į universitetą ir sakau, gal kartu
man pasiūlė. Čia tik for fun, iš nežinojimo, ką for fun tiesiog už kompaniją, nes geri draugai, kurie irgi kažkada galbūt turėjo patirtį studijavimą, galbūt metę dėl sveikatos, dėl tam tikrų situacijų, tiesiog nusprendėm irgi stoti ir tiesiog įstojau dėl to, kad su Hebra. Kai atsirado jau draugai, iš pradžių, sakai, buvai toks izoliuotas ir vienas, taip? Tai kai tu pradėjai keistis pats, taip? Kurio momentu atsirado draugai? Ir kai jau jauteisi visiškai gerai, ar atsirado žmonių, kurie tave palaikydavo, kaip jauteisi, ta prasme, mokykloje ir nuo kada jau jauteisi, kad tu ne vienas? Mokykloje neturėjau draugų, turėjau tikrai nuostabius klasiokus, kurie netgi per ilgą pertrauką visi pabėga į lauką, tai keli vis tiek likdavo pabūt su manim, pabendraut, arba iš valgyklos kažką atnešti, kol mokiausi mokykloje. Bet tikrai draugai buvo kieme, kai aš matydavau žaidžiančius kieme vaikus, mamai sakydavau, mama, aš noriu nueiti lauką, aš noriu pabendraut, aš noriu susipažinti. Ačiū mamai, kuri nepadarė man meškos paslaugos, dėl mano negalios nelaikė manęs labai arti. Ir sako, eik, pabandyk, aš susipažinau su kieme draugais, kurie yra iki dabar ir kurie bus dar turbūt, kol būsiu aš. Ir už tai esu dėkingas, kad ne kiek galbūt, bet kokie draugai yra, kurie yra išlikę iki dabar. Būtent tą irgi norėjau, kaip sekantį, kitą klausimą tavęs paklausti, kiek jie laiko išsilaikė. Tai vadinasi, su tais, su kuriais ten susitikai, taip, susikūrė tikras ryšys ir taip, tokie gyvenimo palydovai susikūrė. Su kai kurie skaičiuojam 25 metus kartu. Kokią įtaką padarė? Kaip sidabrinės vestuvė. Taip, taip. 25, kurių keičia žiedus į nus. Tai kokią įtaką padarė draugai, ta prasme, tą aplinką? Tokia saugi, aš kaip suprantu, tokia šilta. Pasitikėjimas. Turbūt suteikė man pasitikėjimą tiek kurti, tiek svajoti. Kaip minėjau, kad su saviugda irgi daug domėjausi, tai rašydavausi, planuodavausi tikslus. Nes tapti pasaulio čempionu, aš dabar lengvai galiu pasakyti, tapti pasaulio čempionu yra labai lengva, bet tikrai yra labai daug planavimo, maistas, dietos, sportas, režimas. Nėra labai lengvas dalykas, šiandien dienai galbūt atrodo lengva, bet turi daryti labai daug, galbūt mažų dalykų, kad pasiektum kažkokį tai didesnį dalyką, nes dauguma galbūt dabar pastebė tokią tendenciją, kad nori čia iš kart ir daug, taip, o pradėti kažką po truputėlį, pradėti nuo savęs, skirti laiko tam, ko tu nori, užsirašyti galbūt, pasiplanuoti, nueiti pas tą žmogų, kuris jau pasiekė, tai paklausti, kaip jis tai pasiekė. Nes viskas, manau, kad įmanoma. Su pirma mes gyvenam informacijos laikė, kai Google'as dabar visą galis, kaip sakoma, ko mano vaikystėje nebūdavo. Dar dirbtinis intelektas atsirado. Jo, jau dar. Viktorai, mes labai dėkingi tau, kad tu pasidalinai tokiais svarbiais dalykais. Tik aš norėčiau nuo savęs pasakyti tai, kad tai, ką tu kalbėjai, tai kalbėjai tarsi todėl, kad tu turi negalę. Aš manau, kad šitą jau senai reikia užmiršti, nes tai yra apie kiekvieną. Tai yra apie kiekvieną mus, apie tuos žingsnius, kuriuos turime daryti neturintis negalės, nes neturintis negalės turi didesnį pavojų aptinkti ir nedaryti. Ir turintis pilną kūno judesi, pasislėpti už savo tingulio. Ačiū tau, aš tau linkiu tapti plačių mastų motivatoriumi mokyklose jauniem žmonėm, labai jauniem žmonėm, mokiniam, turėti sveikatos ryšto ir noro. Ir aš manau, kad mes kai ką kartu galėsim padaryti. O pabaigai aš noriu tavęs paprašyti, kad tu pasakytum, kasgi tau yra iš tikrųjų tai, kas yra gera. Šiandien dienai man yra gera konstruoti Lego. Tai naujas mano hobis. Ir tai didžiulė motivacija, didžiulė meditacija, atsijungimas ir tam tikrų galbūt norų išpildymas to mažo vaiko manyje viduje. Tai
Tai tu kaip minėjai, tu jau, kadangi pasiekė tokio didelio tikslo, kaip pasaulio čempionas, jisai susideda iš mažų dalyčių, taip. Tai tu dabar tokį paprastą, vaikišką, kaip sakant, Lego dėlioji, bet jis ne vaikiškas, jisai man atrodo iki pensijos galima žaisti. Ne, nepasakyčiau, kad vaikiškai. Niekada nepasensi su Lego, taip, man atrodo. Taip, ir yra pasakyta taip, kad ta žmogus sensta, kuris nebemoka nustepti. Tai nustebimo džiaugsmo iki ilgai. Ačiū tau. O darbė, kokią Lego dabar dėlioji? Grįžęs namo šiandien dėliosiu Porsche 911. Porsche 911. Iš Icons. Dar vieną svajonę pildysi? Jo, bonsajų praeitą savaitę išpildžiau. Gerai, labai malonu. Ačiū tau. Dėkui, iki kitų susitikimų. Ačiū.